pirmadienio popietę prie sankryžos Druskininkai Merkinė Gardina žiedo surengta iškilminga naujojo Druskininkų ženklo atidarymo ceremonija. Kaip atidarymo metu kalbėjo renginio vedėjas Donatas Lazauskas, visais laikais kiekvienas didesnis miestas turėjo savo riboženklius. Senovėje tai dažniausiai būdavo aukšti mediniai arba mūriniai vartai, už kurių virė miesto gyvenimas. Mūsų amžyje įvairūs šiuolaikinių modernių miesto autentiką atspindinti ženklai, formuojantys miestų įvaizdį. Druskininkai yra tarptautinį pripažinimą pelnęs modernus kurortas, turintis kuo pradžiuginti ir nustebinti vietinius gyventojus bei kurorto svečius. Todėl norėta, kad įvažiavimą į miestą puoštų ženklas atitinkantis kurorto įvaizdį, atspindinti šimtmečių saugotą Druskininkų identitetą bei stebintų moderniais sprendimais. Iš tikrųjų, Druskininkam ypatingai tinka šitas ženklas, nes keičiasi patys Druskininkai su kiekviena diena ir atvažiavę pamatys, kad jie matys vis kitonišką ir lik tą patį ženklą. Tai labai džiaugiuosi, kad ženklas atitinka tą miesto įvaizdį, kurio vertas. Naujojo ženklo atidarymo metu Druskininkų savivaldybės meras Ričardas Malinauskas padėkojo visiems prisidėjusiems prie naujojo ženklo atsiradimo. Šiandien diena yra ypatinga Druskininkam, nes manau, kad šis ženklas tikrai puošia mūsų miestą jau šiandien ir ateity tai bus mūsų simbolis ir vizitinė kortelė. Ačiū bendruomeniai, kurie teikė pasiūlymus, kurie aktyviai dalyvavo teikdami savo mintis dėl to, kaip galėtų būti papuošti Druskininkai išskirtinių ženklų ir be abejo ačiū visiems, kurie prisidėjo, projektuotojams, rangovams, kurie prisidėjo ir įrengė tokį, sakyčiau, meno kūrinį, kuris atstovaus Druskininkus. Kai gražios lietuviškos vasaros lietaus lašas nuplauna gamybinės dulkės ir upešius, lieka grožis, atsiskleidžia, kurį ir šiandieną norim perduoti Druskininkų savivaldybei. Idėja atnaujinti pasenusį Druskininkų riboženklį gimė prieš keletą metų, o pernai ir pati bendruomenė buvo pakviesta teikti savo siūlymus dėl naujojo ženklo. Pasiūlymai, kurių sulaukta, žiniasklaidoje buvo pristatyti visuomeniai, kviečiant žmonės balsuoti už labiausiai patikusį ženklo projektą. Nugalėtojų išrinktas daugiausia balsuotojų simpatijų sulaukęs naujoviškas ir kurortą reprezentuojantį ženklas, kurio pagrindinis akcentas Druskininkų savivaldybės heraldikos simbolika. Taigi nuo šiol 31 metro skersmens žiedė įkomponuotos 12 metrų aukščio pušys pasitiks atvykstančiuosius į Druskininkus ir išlydės išvykstančiuosius. Trys įspūdingos tūrinės, auksinėmis karūnomis puoštos ir tamsių paros metų spalvotai apšviestos metalinės pušys lietai suksis aplink savo ašį. Kiekvieną kartą keliaujantį į ženklą galės pamatyti vis kitų kampų. Neabejojama, kad miesto prieigose atidarytas naujasis ženklas taps dar viena išskirtinė Druskininkų miesto vizitinė kortelė. We'll be right back.